Su jumis bendrauja Grinčas vardu Algirdas. Aš šiandieną neišsimiegau, aš šiandieną sušalau. Man šiandieną skauda galvą, skauda kojas, skauda rankas, skauda nugarą ir skauda viską. Ir visumoje aš nenoriu niekur važiuoti, bet nenoriu ir būti čia. Tai aš šiandieną būsiu piktas. Nebent, kai gausiu Coca-Colos, galbūt pasitaisys viskas. Bet bijau, kad kol aš jos gausiu, tai gali nebepadėti jinai. Tai žodžiu, ne, iš tikrųjų tai kažkokia tai labai jau chrenova naktis buvo. Bet čia tas yra, kad tu nueini miegoti 7 valandą vakarą ir tada turi 12 valandų išmiegoti. Tai yra tiesiog neįmanoma. Normaliam žmogui, ne tiem, kurie ten voliojasi lovų iki 12. Atsiprašau visų, kurie voliojatės iki 12, tai nėra normalu. Tai va, bet, palapinėje voliotis iki 12 valandų ant paklatuko, kuris išsileidžia po 8. Tai tikrai nėra smagu. Kodėl aš tiek daug juokiuosi? Aš sakiaugi Grinčas esu. Žodžiu, palapinę supakuotą esam pavalgę. Sakiau, Dagnei reikia pafilmuot, pakakot. Dagnė pridėjo, kad reikia susišukuot. Ir tada galėsim važiuoti. Laikas daineliai. CŽV keliu važiuot nenoriu, KGB keliu nebus geriau. Bet iš lėto, bet lėtai Tusono link važiuoju. Šokus FTB mums bus smagiau. Iššokus ant FTB, bet labai daug skiemenų gaunasi, neišeina taip sudėlioti. Iššokus ant FTB mums bus smagiau. Algirdas gavo kolą. Ir ne tik kolos iš butelio, bet dar ir pilstamos. Pilstama kola, aš jums pasakysiu, čia yra visą laiką pigiau negu butelyje. Pavyzdžiui. Negaliu pateikti pavyzdžio, nes čekyje parašyta 1 grocery, 3 grocery, 2 grocery, 1 grocery ir nieko konkretaus, bet nežinau, kiek galėjo kainuoti, bet šiaip šitos kainos tai panašu, kad brangiai kainavo. Spigiausia, kas yra, tai $2.29. Ir čia greičiausiai jinai ir buvo. Kai litrekas kainavo man $2.89. Matai, kaip kaime viskas brangiau pasirodo. Valgysiu cinamoninę bandelę. Čipsų pradėti. Tai kos sirausiai saldžiai, nekakščiai. Jau, kodėl mes nešildėm? Nes tu sakai, kad nereikia. Aš nemaniau, kad rekomenduojama. Tikiuosi, kad bus skaniai. Labai tikiuosi. Kaip ir galvau. Pasistiprinom, suvalgėm ir čipsų, ir šokoladų, ir M&M'sų. Ir žinoma, atsigėrėme daug kolos. Tai dabar galime ramiai keliauti toliau. Dar litriukas yra kuprinėje. Tai šiam vakarui esam apsirūpinę.
Tiesa, dar pamiršau pasakyti, norėjom prisipilti vandens degalinėje. Nuėjom paprašyti moters, nes tualetai nedirbo. Sako, ten yra kranas iš lauko pusės. Ant jo yra matuoklis. Kai jisai parašys, už tiek turėsit susimokėt. Tai žodžiu, prisipylėm 4,4 galono, kas grubiai tariant šiaip jau yra apie 16 litrų, nežinau kodėl, nes mes, man atrodo, tiek nepylėm. Ir sumokėjom už tai 88 centus. Tai vat, bet nemokamai nedavė. Vat, ką reiškia Arizona, kur vanduo matyti yra deficitas, tai gali apmokestinti ir vandenį. Paskutinį kilometrą jau sakiau, rankos kojos dreba ant kiek noriu valgyti, bet dar pušinau, kad privažiuotume šitą vaizdą, nes mačiau žemėlapį, kad kažkokia tai uola turėtų būti. Aš tikėjausi truputėlį įspūdingesnę vaizdą, bet aišku, vaizdas gražus, bet mes jau truputį ir išlepinti, tai su tokiu vaizdu jau kaip ir nenupirksi mūsų taip lengvai. Bet aš jau vis tiek pasakysiu, kad vaizdas žiauriai geras. Geras. Tikrai geras. Ta prasme, kaip, iš 10 aš duočiau jam kokį 7, tai toks į gerąją pusę, bet 10 netraukia. Panašu, kad netikėtai radome nakvynės vietą. Mes šituo takeliu ten radom suolelį, ant jo papietavom, o tada truputėlį dar prasijom toliau ir radom tokią vietukę. Tai nepaisant to, kad čia iš tikrųjų yra kempingas už mylios, bet tam kempinge nieko nėra, ko mums reikia, o mums reikia vandens, tai mes nematom poreikio mokėti už jį pinigus ir tiesiog pasistumsim dabar dviračius ten ir manau, kad turėsime superinę vietą nakvynės. Atvažiavome į savo stovyklavietę, jau spėjom pasiruošti ir laužą, atsitempėme malkų. Iš tikrųjų, malkų netiek ir daug čia yra. Čia panašu, kad ganėtinai dažnai kempinama, nes matyti jau visos malkos ištampytos. Tai ką radom, čia tokių puvėkų truputėlį atsinešėm, bet tikiuosi, kad galėsim šiandieną pasėdėti ir pasigrožėti šito vaizdu. Ir labai tikiuosi, kad mūsų kaimynai per daug netriukšmaus, nes ten yra vieni įsikūrę, ten girdisi kažkas tai su galingai šautuvais šaudo. Toks... Šiaip aš sakyčiau, amerikiečiai, kuo man labai patiko iki šioliai, kad kempsaituose, ne tik kempsaituose, apskritai, jeigu žmonės kempina, pas juos nebūna taip, kad pasileidžiu zoną per visą mišką ir ten tipo jums smagu ir mums smagu. Tiksliau atvirkščiai, mums smagu ir jums turi būti smagu. Čia taip nebūna. Čia iš esmės, jeigu žmonės kempina, tai ramiai, tyliai savo užsikuria lauželį, sėdi savo, ten kažkokių tai bumčikų tikrai neišgirsi. Bet va čia panašu, kad bus ta išimtis, kurios
nelabai dar noriu prisiminti, nes labai jau primena Lietuvą. Ir tą Lietuvą, kurios nelabai norisi prisiminti. Tai jo, čia tokie truputėlį triukšmadariai. Bumčikas kala šiek tiek. Kaip sakiau, su šautuvais kažką ten šaudo. Tikiuosi ne žmonės. Ir tikiuosi, kad čia neateis ieškoti teisybės. Tai vat, o šiaip vieta graži. Stovyklavietė puikia. Turėtų būti puikus vakaras, jeigu nedrums ramybės kaimynai. Tai vat. Ką aš Pikio atstovė noriu pasakyti spaudai? Kad nusimato labai smagus ir romantiškas vakaras. Ar negazdina kaimynai? Ne, negazdina. Žinant, kad amerikiečiai tingi pajudinti savo subinę, tai čia ateiti iššūkis būtų. Tai su mašina galite važiuoti? Vis tiek reikės atkarpą ateiti. Kaip ir sakiau, nelabai jaukus garsas. Ir kalbu ne apie dagnės pūtimą, o apie va šitą. Ar tu pameni, kur sutikom dviratininkus ir jie sakė, mes neturim galimybės keliauti 5 mėnesius? Ir ar gali patikėti, kad tai vyksta mums? Nes kai esi čia, tai atrodo, kad viskas taip lengva, paprasta, paimi, išvažiuoji, pakeliauji ir grįžti. Bet kai tau kas nors iš šono pasako, kad tu 6 mėnesius keliavai. Ir tai atrodo antiek fantastinis dalykas ir tu net pavydi kartu ir žaviesi tuo žmogum. Ir galvoji, kad man kada nors gyvenime taip nutiktų. Ir va tau nutinka. Matai, aš pavyzdžiui, aš ne kartą buvau pagalvojęs apie kažką tai panašaus. Ir, nežinau kiek rimtai, turbūt nelabai rimtai, bet vienu gal gyvenimo momentu tikrai galvojau apie kažkokią tai rimtą kelionę ten aplink pasaulį ar kažką tokio. Bet, taip jinai ir neįvyko. Tai man kažkaip, aš nežinau, bent jau dabar atrodo, kad aš tos kelionės taip nesureikšminau. Ir man, pavyzdžiui, man net ne pirmą kartą atrodo, kad, tarkim, tu kažkaip labiau susikoncentruoji į tą, kad čia yra kažkas tokas superinio. O aš, tarkim, kai išvažinėjau į šitą kelionę, aš negalvojau apie tai, kad čia bus kažkas tai super duper ar sudėtingo, ar įspūdingo, ar nepakartojamo. Man kažkoks toks buvo, kelionė kaip kelionė, tik tai tiek, kad ilgesnė. Ar dabar dar vis taip pat manai? Jo, man kažkaip, gal kad tas toks, žinai, kad mes, pavyzdžiui, nevažiavom su konkrečiu terminų, kad tikrai grįšim po 6 mėnesių. Tai aš tada taip kažkaip ir nenusiteikiau, kad mes čia jau dabar pusę metų keliausim, o Dieve, kaip bus baisu ir panašiai. Man kažkaip tas toks labai natūraliai, aš išvažiavau kaip į paprastą kelionę
ir net per daug negalvojau apie tą deadline'ą. Aišku, būna momentų, kai pagalvoju, kad oi, norėčiau namo ten ar panašiai, bet to tokio, kad pagalvotum, va, čia vat man liko dabar 3 mėnesiai ir tada jau važiuosim namo. Man to tokio kaip ir nebuvo. Na taip, bet mes kažkaip klausimą visai į kitą pusę pasukom. Na gerai, tada aš gal nesupratau klausimą. Ar tu dabar, pavyzdžiui, galvoji, kad tai yra tavo gyvenimo kelionė? Ir tada iš viso, kas yra gyvenimo kelionė? Čia dar yra kitas klausimas. Ne, aš negalvoju, kad tai yra gyvenimo kelionė. Aš šitą kelionę vis tiek laikysiu kaip vieną iš kelionių. Nes būtent dėl tos pačios priežasties, nes aš jos nelaikiau prieš tai ir nelaikau dabar ir man tai yra tiesiog kaip eilinė kelionė, tik tai tiek, kad ji buvo ilgesnė, įspūdingesnė, įspūdžių daugiau, žmonių daugiau sutiktų ir visa kita, bet man gyvenimo kelionė, aš iš viso nelabai suprasčiau turbūt tokio termino. Nebent tu išvažiuoji 10 metų. Arba, žinai, ten parduodi butą, atsisveikini su šeima ir susikrovęs visus likusius daiktus išvažiuoji be jokio plano sugrįžti apskritai. Tai gal tai galėtų būti gyvenimo kelionė, bet man šitas tai toks, bet kuriuo atveju tai yra kelionė, tik tai tiek, kad ilgesnė kelionė. Bet tai gerai, mes dabar keliaujam 5 mėnesius. Ja. Ar tu jautiesi ką nors atradęs? Bet atradęs tai savyje, pavyzdžiui. Nes tu turi užtektinai laiko galvoti apie dabartį, tai kas yra dabar. Ja. Tau nebereikia galvoti apie tam tikras namų problemas, apie tai, kaip išgyventi ir panašiai. Ja. Tu žinai, kad čia vis tiek bandai taupyti visą ką, bet viskas bus gerai. Ir tu turi laiko pabūti tiesiog su savimi. Nežinok, aš nemanau, kad aš kažką jaučiuosi labai atradęs. Va čia turbūt dėl to man tai ir neatrodo kaip gyvenimo kelionė, nes aš to nelaikau, kad aš čia patyriau kažką tokio neatkartojamo ir kažko... Aš nenoriu sakyti, kad aš neatradau nieko ypatingo, nes pati kelionė tikrai buvo įspūdinga, ypatinga ir taip toliau. Per visus tas patirtis, kurias mes čia turėjom. Bet man tas toks... sakau, aš to nesureikšminu kaip kažkokios, kaip tu įvardėjai gyvenimo kelionės. O tu kažką atradai? Ir, gerai, pradėkime nuo to, ar tu įvardintum šitą kelionę kaip savo gyvenimo kelionę? Iš vienos pusės, aš manau, kad tai galima įvardinti kaip gyvenimo kelionę šiam etapui, nes tai yra įspūdingiausia, ką aš esu padarius. Tai vien dėl to turbūt tai galima vadinti gyvenimo kelionę, bet tai nereiškia, kad po metų neatsiras kita gyvenimo kelionė. Bet čia ir yra klausimas iš tikrųjų, ar tai neturėtų būti kaip vienas iš tokių kriterijų gyvenimo kelionė, kad tai būtų vienkartinis dalykas. Gal, bet tada žinai, tas vienkartinis dalykas. Tu dviračio nenustosi minti po šitos kelionės. Jo, bet žinai, jeigu tu, pavyzdžiui, po šitos kelionės sakytum, kad ne, aš tikrai daugiau gyvenime į tokio ilgio kelionę nevažiuočiau, aš supratau, kad man čia jau yra maksimumas, ką aš noriu padaryti, ką aš galiu padaryti. Tai gal tada tu ir galėtum sakyti, kad tai yra gyvenimo kelionė. Žinai, dar iš kitos pusės... Tu turbūt taip nesijauti, nes tu vis tiek turi tam tikrų ryšių su praeitim. Tai tarkim darbas,
kontaktai tam tikri, tas pats vloginimas, kuris seka iš paskos. Nes, pavyzdžiui, mano atveju tai išeina, kad tu paspaudėjai stop mygtuką savo gyvenime. Na, tu realiai grinai jį sustabdėjai ir jisai neina ten, nežinau, karjeros, šeimos, tarkim, ne, ten pinigų keliu, hobių keliu. Tu grinai sustabdai tam, kad būt 6 mėnesius tam momente čia ir dabar. Tai vien turbūt dėl to aš galėčiau sakyti, kad tai yra gyvenimo kelionė. Nes aš tikrai nesu turėjus tiek daug laiko realiai tiesiog savo. Jo, aš sutinku, nes čia turbūt didelis skirtumas tarp tavęs ir manęs, nes man realiai gyvenimas nesustoja. Nu, ta prasme, aš vis dar turiu vieną iš 2 klientų. Aš vis dar, ta prasme, montuoju kažką, tai filmuoju kažką, tai galų gale aš sakau, bet čia gal ir yra tas toksai, va, tu žinai, tu turėjai išeiti iš darbo ir tarsi, paspausti tavo stop mygtuką. Aš neturėjau paspausti jokio stop mygtuko. Tas turbūt yra labai didelis faktorius, kuris nulemia tą tokią būseną. Gerbėmieji žiūrovai, palikite komentaruose žinutę, kas yra gyvenimo kelionė. Bet čia geras klausimas, kas yra gyvenimo kelionė. Žinai, ten ta gyvenimo kelionė nebūtinai turi būti fizinė kelionė, tai gali būti dvasinė kelionė. Ir čia aš nemanau, kad, žinai, kad gali būti kažkoks vienas konkretus atsakymas. Tai būtų iš tikrųjų labai įdomu sužinoti, ką mūsų žiūrovai laiko gyvenimo kelionė, kas jiem būtų ta gyvenimo kelionė. Ar buvo, ar yra. Tai tikrai nuoširdžiai, ta prasme, jeigu žinot atsakymą į šitą klausimą, būtinai palikite. Aš dabar net galvoju, kad būtų visai smagu, jeigu čia būtų žmonių aplink laužą, tai dabar galėtume porą valandų diskutuoti apie tai. Ir man kažkaip dabar, aš labai prisiminiau, berods Kirgizijoje mes buvom, sėdėjom prie laužo ir su tais vokiečiais bendravom ir kaip tik šnekėjom apie keliones, kas tai yra. Ar tikrai tadžikiai? Su vokiečiais? Tadžikiai? Nu gerai, tadžikiai. Kirgizijoje mes iš viso nelabai ką sutikom. Gal, jau painiausi kelionės. Bet jo, labai kažkaip priminė man tą vakarą dabar.